Dar neseniai idėja sklandžiusi Rokiškio regiono gaminius pavadinti bendru pavadinimu ir paženklinti bendru ženklu, liudijančiu kokybę, virto kūnu. Parduotuvių lentynose pastaruoju metu galime rasti Rokiškio vardu pavadintus ne tik pieno produktus, bet ir aliejų, duoną ir kitą. Tačiau rajono meras ketina šį pavadinimą pasiūlyti ir kitiems verslams. Šiandien mes turime apie 5 verslininkus, kurie jau turi ir naudojasi šito brendu. Ir aš galvoju, kad tolesnis mūsų kelias, aš norėčiau, kad prie viso šito įsijungtų ir Rokiškio maitinimo įstaigos. Man labai norėtųsi, kad kiekviena Rokiškio kavinė turėtų vieną produktą, kurio norėtų paragauti, atvažiuoti į Rokiškį. Anot Antano Vagonio, verslininkai pasirinktus produktus žymi savo noru, tačiau gaminiams yra keliami tam tikri reikalavimai. Pagrindinis reikalavimas čia ir yra, kad jau mes kuo tolyn pradedame suprasti, kad žmogus nebenori naudotis tik tais produktu, jis nori naudotis kokybe, jis nori vertinti šitą produktą. Todėl šitas ženklas, jisai taip pat kelia labai aukštus reikalavimus. Kad jeigu yra produktas, kuris pažymėtas būtent šituo brendu, jisai turi būti kokybiškas, sveikas ir nešantis gėri tam žmogui, kuris vartoja šitą produktą. Iš tiesų, tai mums tikrai buvo didelė garbė ir didelis iššūkis pasiruošti ir atsirinkti produktus, kurie galėtų reprezentuoti mūsų kraštą. Tačiau, kaip ir minėjau, esame tikrai duonos rinkoje nenaujokai. Galime pristatyti save jau kaip didelę patirtį turintys duonininkai, tuo labiau, kad esame eksportuotojai ir jau mūsų duonytė valgo ne vieną pasaulio šalis. Tai tikrai nebuvo labai sunku atsirinkti pačius populiariausius produktus, kuriuos mėgsta tiek Rokiškio kraštas, tiek pasaulio valgytojai mūsų. Kol kas ne visi Rokiškio ženklo pažymėti produktai yra prieinami visiems gyventojams, tačiau verslininkai deda pastangas, kad vietoje užauginta ir pagaminta sveika produkcija būtų kuo prieinamesnė visiems norintiems. Tikiuosi, kad tikrai pamils, tikrai pamėgs šitą gaminį. Kaip tik šiandien sužinojom geras naujienas, kad mes įžengėm žingsnį į didžiuosius tinklus, tai greitų metų didžioji visuomenės dalis mus pamatys. Pačiuose tinkluose ir tikimės, kad paragavę mūsų aliejų, mūsų produktą, jisai jiems patiks. Tai iš tiesų labai, labai graži idėja, kuri, manau, kad suvienyje ne tik Rokiškio verslininkus, kurie turi didelę atsakomybę patiekti produktus į šitą projektą, bet tai yra labai graži iniciatyva atėjusi iš Rokiškio mero pusės, kuri labai mažina atskirtį tarp valdžios ir verslo žmonių. Šitas projektas mus tikrai vienyje, mes turime susitikimus, turime diskusijas apie produktus, apie išskirtinius produktus, apie diskusijas apie tai, kas dar labiau galėtų reprezentuoti mūsų kraštą, mūsų žmonės, verslininkus ir kas daugiau galėtų mums pasiekti ne tik Australiją, bet matomai visą pasaulį užkariauti su Rokiškio produktais. Verslininkai nežada, kad Rokiškio prekinių ženklų pažymėta produkcija bus pati pigiausia, tačiau primena, jog tikslas – ne pigiausi rinkoje, o išskirtinės kokybės produktai, tad žadama, kad juos pasirinkusieji nusivilti neturėtų.